antrajame rate. Antrą kartą šiame sezone tarpusavyje susitinka Vilniaus Hockey Punks ir jungtinė Kauno Baltų Ainių ir Klaipėdos Baltijos komanda. Vienas Punkų šansas. Dar vienas metimas, atmuštas ritulys. Dar kartą tikrina vilniečiai varžovų komandos vartų sargo reakciją ir tai truko iki 11-osios rungtynių minutės. Įvartis brendo ir tai buvo ko gero tik laiko klausimas. Antrajame kėlinyje jo pradžioje. Jeigu nepavyks dabar, pavyko dabar iš aštraus. Dešinio krašto, taikliai, tolimai, vartų kampą, atliko sėkmingą metimą Martynas Miliūnas. Lyginantis rezultatą, trečiasis Miliūno įvartis šiame sezone įstampa rezultatyviausiu savo komandos vietos. Turėtų į pasididins pranašumą. Artimiausių persikėtojų, neopa, iš eigos. Vienu lietimu sėkmingą metimą į vartų plotą atlieko Donatas Kumeliauskas, įsirašo antrąjį tašką šį vakarą, net prieš tai jis buvo atlikęs ir susigrįžt. Vatsevičius. Du prieš vieną. Neišnaudotas pranašumas, bet čia reikiamų laikų reikiamoje vietoje. Tik pakilęs nuo solelio iš karto. Įrašo įvartį Rokas Bacevičius, pasinaudoja su maištimi prie varžovų komandos vartų. Dar vienas bandymas ir čia nematė metimo fazės pradžios. Kauniečių komandos vartininkas ir Edgaras Rybakovas. 4-1. Atstovėjo kol kas visą trečiąjį kėlinį. Kaminskas, dabar Pranskietis. Lieka vartuose. Dėl to nenutraukta šeimininkų ataka. Dar vienas įvartis, antrasis trečiajame kėlinyje ir jis įrašytas Roko Bacevičiui. Iš pradžių atrodė, kad Roko Bacevičiaus mestas ritulys pataikė į varžovų vartų skersinį. Antrojo rato Lietuvos ledo ritulio čempionate Vilniaus Hockey Punks 6-1 nugalėjo. Antrą kartą šiame sezone Kauno Baltų Ainių Klaipėdos HC komandas.